FOIR Group pavadinimas yra kilęs iš abreviatūros. FOIR čia yra First Option and Efficient Recruitment. Šiandienai mūsų siūlomos paslaugos yra suvirinimo, metalo konstrukcijų surinkimo, vamzdynų montavimo bei interjero apdailos darbai laivuose, metalo konstrukcijų surinkimas offshoriniam sektoriui, tai yra mūsų paslaugos. Kaip ir bet koks verslas, FOIR Group prasidėjo nuo idėjos. Sėdėjau savo megamailį, pasiėmiau kompiuterį ir pradėjau ieškoti tarptautinių partnerių, kompanijų, su kuriais galėtume bendradarbiauti, dirbti, ieškoti projektų. Iš tikrųjų, čia viskas prasidėjo nuo pirmo projekto Bahamose, į kurį važiavau dirbti pats. Fokusavimas į kokybę, į greitį ir klientai tai vertina. Tai iš tikrųjų ir taip ir išsiplėtėm. Šiandieną mes dirbam Olandijai, Prancūzijai, Belgijai, Maltoje, Lietuvoje, Ispanijoje, Vokietijoje. Mes vadovaujamės vienu paprastu principu, kad klientas yra visada teisus. Tai orientavimasis į klientą yra mūsų pagrindinė vertybė. Taipogi mes esame gan greiti ir kokybiški. Kai mes jungiamės prie Klaipėdos prekybos ir amatų rūmų, tai per pirmąjį susitikimą buvo prezentuojama Europe Enterprise Network platforma ir jinai iš karto mane sudomino. Aš mačiau tenai nemažai galimybių klientų, partnerių, supplierių paieškoms. Mes turim dvi sėkmės istorijas iš ten. Viena iš jų yra mūsų partneriai iš Belgijos, su kuriais mes aktyviai bendradarbiaujame ir refabrikuojame ir montuojame, instaliuojame vamzdynų sistemas duomenų centruose. Tai labai geras bendradarbiavimas šiai dienai su jais yra. Taipogi partneriai iš Rumunijos, kurie suteikia mums darbo jėgą mūsų projektams vykdyti. Jie ne tik davė mums kontaktų įmonių, su kuriais reikia susisiekti, kurie gali būti mums įdomus, bet ir pastoviai siunčia mums užklausas, pastoviai atsakinėja į mūsų klausimus. Geras ryšys pas mus, sakyčiau, ir jie tikrai padeda mums suprasti, kas vyksta rinkoje. Aš sakyčiau, kad tai yra būtina. Kuo daugiau įmonių prisijungtų, to didesnė sinergija atsirastų, įmonės galėtų judėti kartu viena kryptim. Iš mūsų pusės mes esame labai patenkinti ir norėtume daugiau mūsų lietuviškų partnerių arba net konkurentų matyti tenai.